Sibet lašybos. Neatsakingas lašimas gali sukelti priklausomybę. Sveiki, grepšinis neskaitytai, turim prieš šventinę laidą, jum jau, kaip sakyti... Kur kepūrė? Jum jau šventinę. Turim svečią, kuris iškart vat, eterį bando vokti. Stebonas Bubrauskas, nei matytas, nei girdėtas. Sveiki. Kepūrė, ko tau čia, ko pasidėdai? Kalėdinės, jeigu šventinė, tai kur kepūrės? Matai, papuošta bent jau, va, viskas. Matau čia papuošta. Kur dingęs, ką veiki, tiek laiko nematytas eterį niekur, ko užsiimi gyvenime? Tai nieko, ilsiuosi, iški, verslo reikalai kartais užsienį tenka pabūtų, o kažkaip nieks nekviečia ir nesimato vis tiek toks laikas. Ką žinau, arba kai kviečia, aš negaliu, tai taip ir gaunas, kai dingęs. Nieko, ką šeima, reikalai, tiek įprastas normalo žmogaus gyvenimas. Ką verslauji kokiais rytai? Nu, gal nesiplėskim paskui, žinai kaip sakė, gerų dalykų nereik pasakyti. O šiaip su grepšiniu nenorėjai kažką veikti pabaigęs karjerą? Tai gal ir norėjusi, bet kai nėra vietos ir nėra kur, tai ir nieks nekviečia, reikia kažką žiūrėti kitą. Kodėl šiaip tyliai baigiai taip karjerą? Aš taip galvoju, tavo karjeros pabaiga viena tokių tyliausi buvo. Kažkas ten būna bent paskelbę, kažkaip pranešas, tepo nėra ar nėra, tu ten grįžai po Italijos savo... Nu ir tuo ar baigėsi realiai viskas, tiesiog natūraliai. Žinai, kažkaip, nu, aš jo, čia diskutavau su draugais, kolegom, būsiais, dabar krepšininkais, kodėl neskelbi, sakau, tai ten, žinai, tu sėkmės, ten tu sulauk žinučių sėkmės, tolesnėje kelyje, vienas kelias užsidaro, kitas atsidaro, tai... Komandos papostintų Instagram, ačiū Stepui. Jo, ačiū Stepui, tai nei viena, žinai... Neiškėlėme į kučių, toks prastas buvo, tai kažkaip, ką žinau, taip tyliai, aš net nenorėjau gal ir nieks neklausė, aplinka žinojo, aš žinojau, kad užteks, nes stiektos mano paskutinės traumos ir tokios aišku nekojų, bet tokios sunkios, kadangi krepšinis rankų reikia, tai taip ir baigės, kažko negalėjau, aišku, dar galėjau žaist, tikrai, nu, kaip sakant, dasimušinė, tai buvo galima, bet... Kažkaip, ir LKL, aišku, būčiau dar susiradęs, jeigu labai norėjęs, žinai, bet... Alytui kokiam? Nu, Alytui vis tiek kažkur ten dar galima būtų, žinai, kažką ten, bet kai, žinai, ai, tie seniai, nereikia, tai, nu, nereikia, tai nereikia, žinai, ten nenoriu, aš niekad, žinai, pats nesiprašydavau, jeigu nereikalingas, arba, žinai, kai Lietuvoje reikia, jeigu nori ten kažkur būti, reikia visiems lysti šikną, aš toks nesu, žinai, ir... Ir taip gavosi, kad aš taip tyliai ramiai, tą aplinką žinojo, ką žinau, ten dar kažkokių pasiūlymų sulaukdavau, žinai, ten, bet, žinai, kai ten reikia kažkur važiuoti, aš jau prisivažinėjęs ir vis tiek, kai aš Vilnių gyvenu ir žaidi, kad ir kitą miestą, kad ir Alytui, tai vis tiek tas kelias, laisvą dieną, tu grįžti, tai tada šeima, vaikai, nu, tau gali papasakoti daug krepšinių, kad yra... Ta laisva diena gaunas daug sutitingesnė, nei tu paprastai normaliai sportuodamas turi laisvą dieną, gyveni savo namuose, žinai, net paprasčiau yra tada žaisti užsienį, nes, nu, ta laisva diena, žinai, tai šeima atskrenda tada būnė, čia, žinai, tas važinėjimas pirmin atgal tada... Pusė dienos jau nėra? Važiuoja vis tiek tą valandą, nesigauna per tą valandą iš Alytos atvažiuoti, žinai, nes ten kokį šokį kamštį, tada gaunasi dvi, tada... Atsimenu, iš Vilniaus į Alytų išvažinė, tai rytį išvažinė, tai per tą visą Vilnių 10 minučių gaunasi, kad tai rytinė treniruotė nuvažiuoja, tada važiuoja iš vakaro kokią pusę 12 vakare, nu, žinai, vaikų sumigdai, ten žmona į labanaktis, susidėti ten tašelę ir su ko nors važiuoja tą Alytų, nes tada, nu, ramiai, žinai, vakare nėra tų mašinų, nuvažiuoja ten valandą ir tu jau Alytui. Ten, kai mes, sakau, išvažiuodavom kokią ten, nu, 11, pusę 12, nu, tai per valandą pusę pirmos, iki pirmos lovo, žinai, ten 11 treniruotė, tai užtenka ir simegoti ir viską, o jeigu iš ryto reikia išvažiuoti, jeigu 11 Lytui treniruotė, nu, tai reikia kokią 8 išvažinėti, nu, tai, žinai, 8 visi važiuoja, čia dar man, kur aš gyvenu visas savanorių prospektai ten, nu, da važiuoja dar, kai pasvaliai žaisdavau, tai ten šokį tą aplinkelį, kažkaip greičiau gaudusi, man iš vis patogiai būdu, spėdavau vaiką nuvežti ryte į mokyklą ir spėjau pasvaliai treniruoti, esu dar anksčiau atvažiavęs, tai...
Tai toks bet tai tu greit turėtum važinėti, tu man, aš atsimenu, mes važiavome iš Alytaus praeitą kartą kažkada, kai filmavom, tu sakai, čia blamba per, nežinau, valandą ar kažkas tokį, tu labai pasakai tokį optimistinį scenarijų, kad mes gerai važiuojam, tai važia... stepo parodytų keliu. Ne. Nifiga ten neišėjo, taip, tai mes sakom, normaliai, kaip galima važiuoti. 90 gali važiuoti keliu, nu aišku, žiemą ne, jeigu tada žiemą buvo, tai ne, bet taip, tai ten normalus kelias, ten nėra mašinų tuo kitų keliu, nu gerai, iki trakų. Jo, bet ten va toks, nu, tai, ten reikia žinoti, žinai, gal 10 važiuoji... kartų pravažiuoji. Taip. Per sezoną 88 kartai, žinai, jau tu ten. Nu taip. Aš pagal tau medį galiu pasakyti, ar mes vėluojam, ar ne, žinai, kai aš ten važinėdavau pasaulį tas 3 metus, tai aš tu atostraudai, man nereikia žiūrėti laikrodį, aš žiūriu į aplinkui, čia aš kaip spėjau, nespėjau dar, žinai, pastojai statoilę, kokios kavos ten sustojai, vidury prie Ukmergės ten. Tai taip, tai žinai, tas važiavimas, tai, nu, esu jo, esu ir viršės, esu buvęs beteisų jo, bet... Esi buvęs beteisų? Taip, už greitį. Ilgai? Nu, tai tu matai Google atsivers. Nu, aš kaip bulvarinės spaudos neskaitė. Neilgai, bet buvęs nu, ten anksčiau 3 savaitės kiek. Ai, tai dar galima gyventi. Nu, žinai, kaip gavos tas už greitį, žinai, važiuoju to Vilnius Druskininkė tuo keliu, žinai, nu, ten 90, bet žinai, traktorius važiuoja ir visai eilė. Nu, ir aš ten tos visus, nu, tai kaip to jos aplenksi, jeigu jie važiuoja 90, nu, traktorius nu, išpaspaudė, nu, ir nemačiau tos nežymėtus. Žiūrėjau, ten tos epėvose kažkas iš galo mirksi. O, nu, tai sustojau. O tada kur žaidėjai šiaip? Ta prasme, tau trukdė gyvenime, kad tu teisį neturė, ar dar galima? Ryte žaidžiu. Tai, nu, tai dar nieko. Šiaip, tai kolegos, ten mes gyvendom vienam name kelyje, trukdė tai, kad, nu, vaiką pasimti darželį, nuvežti, nes tam būdavo biškį kitam rajone gyvendavo, tai toliau pavažinėjau, tai tas trukdė, bet nu, kažkaip susidėlioja. Na, bet geriau nei kitam mieste būdum žaidęs ir tada iš vis tokia jo, tada visą laiką tik tai taikytis prie kitų. Tai, nu, bet irgi žmonių nevairuoja, tai yra ir tų krepšininkų, Alytui važinėdavo autobusais. Pas iš Alytaus esu grįžęs autobus. Nu, taip susidėlioja, žinai, tavo mašiną ten žaidį, liko Alytui, tu Vilnių žaidėjai likai, nu, tai ten tas vienas anksčiau išvažiavo, kitas anksčiau, nu, tai sėdė autobusus. Kas... Ir nieko? Nu, nieko, nu ką ten, nu, valandą 20 yra Alytui, ten tą ekspresą. O autobuse tai... nebūdavo, kad atpažįsta kažkas ir tokie, ką, kodėl? Ne, ką žinau, tai mes čia labai Lietuvoje sureikšinu, aš manau, užsienį, tai jie tai jo. Ir traukinė suvažiavęs iš Milano į Neapolį, nes... Tai kai kur daug greičiau traukinėjais ypač greitais. Ne, ten negreičiau buvo, ten kai komanda, žinai, iš... Pirmam divizione pirmą kartą buvo, tai užsakysim vėliau bilietų, žinai, tas kalėdinis laikotarpis, kaip tik žaidėm 23, žinai, 24 iš to Milano skrydžių, visi bilietai užbukinti, sakė, važiuosim traukinį, nu, aišku, ten 7 valandus ilgiau to traukinį, bet irgi pamatai ten, žinai, miestu paskui atvažiuoja tas autobusas iš to ties paima, tai su Prancūzijai važiuojas, esu dar Vokietijai, ten, kai skrydžiai, žinai, tai daug kur ten to traukiniu, Ispanija atsimenu Saragosą, tai... Švys ten autobusui nuo Barcelonos važiuoju 5 valandas, nes ten jeigu nebuvo traukinę kažkaip ar skrydžio to laiku, tai ten laukta, reikia laukti, tai autobusu važiuojat. Ten atsimenu ilgiausią tą kelionę, kur buvo sužaidėm Kazanį, žinai, tada 12 nakties oro uoste, tada atsidūrėm Stambulė jau paryčiais, tada ryte jau Barcelonoje ir jau vakare buvom Saragosai dar to autobusu, tai atsimenu, sunkiausia kelionė buvo, žinai, ten pralašėm 40 taškų, žinai, toks, na, pralašė, tai kas buvo čia, vos ne, pastatė jis ant tų varžybų. Ne, tai sakau, tu nori taip pakeliauti po tų VTB varžybų, žinai, be miego, pavakariniausias dėjas, ta čia ten pirmą valandą į ruostą išvažiuoja, nu, žinai, ta visą naktis lėktuvė, ten miegi, nu, automatiškai. Eik, tu aš jau čia išlipi po ten, kas ten paskutinis buvo autobusas, ne, ir išlipi jau galvoju, ne, tai, kur aš, kas išlipi, aš ir ką aš čia darau. Tada, kaip, žinai, vadinam, tas sneksas, nu, žinai, visi nori valgyti, bet daug negali, nes ta treniruotė jau greitai, žinai, ta treniruotė tokia negyva ir paskui, žinai, daug žmonės nesupranta to keliavimo skirtumų, žinai, kai tu... Ten, pavyzdžiui, mes būdavo žaidę Eurolygą Atenose, plus 20 ir skrendi į tą Krasnojarską, minus 20, ten 6 valandos skyrėsi, atskrendi ten minus šaltą, nuo plus 20 palmių iki to, žinai, to rūko, sniego, šalčio ten, žinai, nu, tas skirtumas dar valandų, tada, žinai, kai Rusijai, šilma, ten, miegot negali, džiūsta viską, hoda, ten gerklė. Žinai, atžaidi ir vėl ten neįmego toks jau tą galvą, vėl grįžti, nu labai, ir tada reikia tada LKL, žinai, žaist, grįžti ir ten kokius važiuoja prie jiems ir galvoju, žinai, ateina tas manas, kai galvoju, ne, dabar ten vėl jėlės tave kapos, nu ir būna, kad tu pralaimi ten tokias varžybas, kurias, nu,
realiai tu nepralaimėsi normaliai palsėjęs, bet tu nu, pralaimi jas automatiškai, nes jeigu jie geriau užtaiko geresnę dieną, tu pavargis, tu lūštinis, nu, psichologiškai ir tau, žinai, viskas pasikeitė, tas nuovargis, grinai, nuovargis tau jaučiasi, grinai, kad ta, atrodo galva yra tos kojos negyvos, nes nu, tiek prakeliavęs ir sakau, kai ten būdavo ta VTB Eurolyga LKL'as, nu, tai žinai, aišku, dar tas LKL'as ten toks, bet vis tiek, jas reikėdavo, kai dar važiuot žaist, nu, tai būdavo, atrodo, greičiau tą laisvą dieną, žinai, nu, po viso, tu išvažiavęs ten savaitę, žinai. Mm. Tai dar juokdavusi, žinai, kokie draugai, tai aš žaisdavau Vilniuje ryte, tai mano kolegos žaisdami ten Pasvaly, tai jie daugiau Vilniuje praleisdavo laiko nešnės, mes tai pastoji toj tašiai, žinai, ir visur, to Eurolygą atsimenu, įskrendi, tai VTB žaidi su Lokomotyvu to Krasnodaru, žinai, žaidi VTB ten sekmanį ir to Eurolygą ketvirtanį, tai lieki, ar ten Eurocupas buvo, tai lieki net tą savaitę, neskrendi toj Rusijoje, atsimenu, ten Bauermans buvo treneris, tai gal jo ten klaida buvo, kad mes neįskridom. Nu, tu žinai, ten tūni tam savaitę viešbutį, į tą treniruotę važiuoti, ten kažkaip tas Krasnodaras, tai kamščiai pastuoja, tai toks, nu, ir tada, atsimenu, atrodo, VTB laimėjimą, kur svarbu buvo pralošiam po savaitę, žinai. Nu, toks, žinai, nu, toks sportininko, žinai, dalykas, kad tu kelionės, bet daug tų žmonių nesupranta, ką tu patiri. Jo, tai žinai, žinai gal, čia taip atrodo. Taip atrodo, jo, gal atsėsi, žinai, patogus, skrytis vos nepotė. Ne, tai sutinku, būdo TVTB, aišku, ten TVTB, CSK, tai žinai, kai čerterį skridai, tai taip buvo ir mes iš Vilniaus, tai Krasnojarską kažkaip VTB duodavo čerterį, nes, nu, vis tiek komandos, tai jo, iš Vilniaus sėdi ten, žinai, skrydi 6 valandos, žinai, Boeing'i ten... 20 žmonių, tai žinai, super per tas vietas, tai nu, nepajauti, bet žinai, kai tu sėdi ten normaliam skrydį, žinai, ir atskrendi iš to tėnų, viskas per Maskvą, tai Maskvoje ten pilna žmonių, ten, žinai, tam lėktuvė visi perpildyti, žinai, tos vietos ten susisukė, sėdi, jeigu didesnis. Sėdi, žinai, reguliariam skrydį, žinai, ten dar, nu, pataikė tos pigius skrydžius, tai iš vis tie keliai toj sėdiniai, žinai, neištiesi, dar atsimenu, kokia sėdė ant močiutė, tai dar nepatenkinta, kad tu čia jos vietą koja mužimus. Tai dar kokią tašę pasideda. Ne, tai šauna, įrašovė man iš to kabluko į tą koją, tai ten, žinai, paskui stiordės išsikvietė, sakau, tai ką tu man siūlai daryti toj sėdiniai, kur man dėtas kojas, žinai, kai gauna bilietą per vidurį tu sėdi. Mm-hmm. Tai aš niekai netelpu ten, nu, tai taip. Nežinau, ten Iberija, koks ten yra, Ispanija, atsimė. Tai yra visų kitų dalykų, bet žmonės, žinai, atrodo, kai skrendi, nu, žinai, skrendami Turkiją, tai jo, čarteris 3 valandas, o tai būna, žinai, skrendi, kai tu skrydžiai blogi, tai aš dabar nesivizduoju, kaip pandeminis laikotarpis, kaip ten reiks skrydžiai, žinai, ten tai persėdimai ten, arba į kokią Gran Canaria, žinai, nuskrys, nu, tai jeigu ten po kol kito Madrido dasigauni du persėdimai, tai iš Madrido ta Gran Canaria, nu, tai jau ten atskrendi ir ten galvoju, dar varžybo, žinai, plus ten jau iškart šilta, žinai. Ten atsimenu senoje salėje, tai Gran Canarius tą kondicionierį išjungia, tai žinai, ten iš karto po 10 minučių visi šlapės. Nu, tokie, žinai, yra niuansai. Tada gauni nuo jų ten 30, bet jie atvažiuoja Lietuvą, čia kai būdo Avia Solution Group dabar ta arena, tai žinai, šalta, tai jiems per šaltą, tai tada atskalbė atgal, žinai, jūs visada. Mhm. Tai, nu, tokie dalykai tam sporte daug susideda, dėl to ir yra, tai NBA, kai, žinai, NBA ateini, patikra salė, ten, žinai, nieko gyti, ten rostė, privažiuoja autobusas, tiesiai lėktuvo, visi išlipa su tašeliam, ten nieko, nu, tai tada, žinai, sėdi patogiai tos sėdynės, tai čarteriniai perdaryti. Nu, jo, ten galėtų važiuoti vos nuo 10 minučių iki skrydžio į rostą, tai jo, jis važiuoja su mašinom, prie pat to lėktuvo, gi pasiparkuoja ir to video, ir aš pats, kai ten tą žaidėm NBA į Europą turą, nu, tai ten viskas tos sąlygos sudarytos, ten išbūtis geriausiai, žinai, ten tik keistai, žinai, ten jiegi nevalgo kartu. Jiegi nėra taip, kaip Europoje mes įpratė, žinai, komandą. Ten gal pusryčiai, gal kartu, kas nusileidžia. Ten pietus, vakarienį, ten kaip nori. Tai, žinai, mes ten gyvenom, tai jiem keista buvo amerikonom, tipo, kodėl... Ko iš čia valgot kartu? Nu, tipo, nepriimta. Jie, žinai, atvažiavom bei komandai, turi savo laiką, jiem pasakyti, 8 išvažiuoja treniruoti ten kokį autobusą, turi būti viskas. Visiem neįdomu, ką tu ten veiki, žinai, gali net stogą kilnuoti. Tai žinai, pas juos ten viskas suderinta, žinai, atrodo ir taip jie pavarsta įsivaizduokti skrydžiai, nu vis tiek ten yra tų skrydžių ir dėlių, žinai, štai ten kokį štų. Tai atstumai ten tokie, kad... Tai žinai, nu, bet čia Europoje, žinai, mes visi, kaip sakant, dėl ko ten Žalgiris skaičiuodavo, kai turėdavo čarterį tie pliusai, nu, nes, žinai, iš Kauno ramiai išskrendi, nu, nereik tų persėdimų, žinai, ten, žinai, vėluoja, gi man buvo atsitikimas, kad Visien atskridom visiems tašės netėjo. Žinai, kai yra taisyklė komandose, kad varžybinė apranga turi dėti su savim, žinai. Nu, bet
daug kur, žinai, tai yra vienas žmogus veža, nu, Lietuvoj būdo, aišku, ryte, tai visada, žinai, su savim, žinai. Tai savo tą kuperinę bereikalus, tai skėdai, žinai, bet buvo mums toks atvejis, kad sieną Eurolygą nuskridome, nieko neturi. Kažkaip susidėjom, ten pažiūrėjom, o ten kažką užsnygo, neužsnygo, nu, tai ten užsakinėjo papildomai, nu, ten čiut ne vos gavom tas aprangas, žinai, nu, taip, varžybom, bet, nu, tai tada, žinai, kai klubai yra paprašę sieną, davė sienas, maikutėm, žinai, visi treniruotę, žinai, nu. O ką daryt? Nu, bet nuo to laiko pradėjot visi su savim dėtis, turbūt. Nu, va ten kažkaip... Ar nebuvo pamoka? Ai, žinai, čia tavo reikalas, tu gausi baudą, žinai, kai neturi aprangos, žinai, nu, ten atskrinti dieną prieš šio laikiniam, žinai, transporto sąlygom, čia gali, žinai, dar ateit tavo kitų varžybų, nes vis tiek atskrindai vakariaumą, tai nėra aprangos. Nu, tai tam para yra, tai per parą, žinai, belia kur gali atsiųsti tam pagamintą maikę, tai... Žinai, kai jas gamino, jis yra paruoštos, ten tik tai matras numeris deklijuoja ten ar pavardį, žinai, tai... Šiaip kitos komandos vežasi, žinai, atsarginės net maikės, nu, žinai, būna visokių atsitikimų. Nu, tai yra taip, kaip yra, bet, sakau, toks tas sportininko, kaip visi pagalvoja, kai, žinai, dabar normaliai gyvenu, tik aš niekur neskubu, man, žinai, tas skrydis vėluoja, nevėluoja, žinai, ką pasim, žinai. Bet vis tiek, sportuoja, visi tie dalykai žiauriai susideda, žinai, ir dėl to, sakau, mano tas jau baigimas, kad, nu, tie važinėjimai, žinai, plus žais, kad žais, žinai, dasimušinėt, nu, toks, žinai, kaip tu toks, kaip ir... Malonumo nebėra. Ne, tai ta meilė sportui yra, atrodo, nori, žinai, bet, nu, paskui tuos pliusus, plius jau neuždirbi, tu, žinai, pinigų, kad tu ant savų sėdi, žinai, nu, ir toks gaunasi, kad, nu, plius nieks nekviečia, nu, tik tyliai, ramiai, ten tų vinių nekaliai, tų kėdų, žinai, nu, taip, ramiai, kažkaip. Be Instagramo postukų graučių. Jo, ten tai sikelt, žinai, padėkotai, žinai, visiems dėkingas, kas padėjo, kas nepadėjo, bet, žinai, bet nenorėjau to posto ir to, žinai, papildomo to kažkokio trašinėjimo, ką veiksi, ką darysi, nu, žinai, kaip yra. Mm. Sėkmės ten tam keli, žinai, nauja pradžia, nu. Dėl vaizdo, kurioje taip, ne? Nu, žinai, ten, nu, žinai, ten, nei to nuoširdumo, žinai, gal kiti kaip tik galvo, o, gerai, tas sasilas baigė, žinai. Nu, žinai. Galvoju, yra tačiau? Na, aišku, visada būna, tai, žinai, tai... Tai iš tikrųjų čia, žinai, nežinai, kiek ten yra to nuo širdžiai, žinai, kiek ten tau parašo, kad sėkmės. Na, jo, šiaip. Nu, jeigu gerai žinai žmogų, gali žinot, bet jeigu ne, tai... Jo, tai tu ką gerai žmogų žinai, tai tau jūs asmeniškai, tu pašneki, žinai, jo, malonu buvo čia pažai, žinai, geras komandos draugas buvo, čia, ten prisiminytos bairius, žinai, ten taip toliau, žinai, ir... Pasakė tavo kažkas, kaip baigiai, kad malonu buvo pažaist. Jo, pasakė, tai ir pasako, kad tai kažkas tengis tą jaunimą pamokinti, tai pažiūri vis tiek, kalakų tai nieko neišmokė, bet... Bet žiūri, su kuriai žaidėjai, ir jie buvo jauni, ir dabar jau jie ten užsienį žaidžia, kas, nu, geresniam lygiai, tai malonu, kad pakilo, žinai, ir ten iš tų komandų kaip Pasvalys, žinai, Alytus, ten aš daug to Lietuvoje nebuvau mėgėjęs keist komandų, žinai, ir manau, jeigu būtų dar Vilnių antra komanda, tai tikrai būčiau žaidęs, žinai, ten gali ir uždika, žinai, kai Vilnių, kai aš užaugau tose Sakalose, skaitik pirmi metin, tai būdavo matau. Jau rankšlošis padavinėtum žemelio komandai. Nu, nerankšlašus, bet kai, žinai, žemelis, tai jau čia kitas projektas, tie Sakalai būdavo tokie, žinai, kaip pasakyti, jau top 4 komanda, bet, žinai, mažiausių biudžetų Lietuvoje, bet kadangi Vilnius, žinai, ir būdavo tie Matulis, Kučiauskas, Kaisgirys, ten Radeckas, žinai, tie vyresniai, ten Sakalauskas, nu, ir dajungdavo, skaityk, jau 5 turi vyresniojo, jie ten tokie jau nueinanti, žinai, ir stiek būdavo aš, ten, žinai, kiek praėjo Lukauskas, ten Jesaitis, ten dar kas buvo. Tai būtis to Sakalus, nu, tiek kažką išaugino, tai jas tai pasimdavo, žinai, bet tai yra Vilnių, žinai, tau patogu, nu, tai, žinai, gali žaisti, jeigu Vilnių, tai, manau, pasiūlytum Lukauskui, sakytum, Vilnių čia LKL važaisnį, tai jis tau iškart sakytų, okei, okay, nereiktų jam ten Šiaulius važiuoti ir, žinai, ten Alytų važinėti, nu, vis tiek yra šeima, vaikai ir vis tiek, jis sakau, tą laisvą dieną tu Vilnių ir plus tu būni daugiau namuose, tai taip, tai, tai vis tiek savaitę gyveni kažką, nu, iki laisvos dienos, galim sakyti, nu, ne savaitę, 3 dienos kažkur tai, nu, ta leiskim miestą, vis tiek grįžti namo, tie vaikai ir taip toliau. Ir tai va, tai sakau, toks sprendimas buvo priimtas, vis tiek kažkada jis turėjo ateiti, tai, žinai, nusprendžiau, kad anksčiau gal... Geriau nei vėliau? Ta prasme, kad geriau laiku pasitraukti, ne, garbingai. Garbingai išeininiai, ten paskui tu rašytum, kad tas negyvas ten savo... Kad tam jau laikas išeip, bet nežinau, kodėl čia. O tu šiaip, jeigu būtum anksčiau galvojęs, kaip tavo karjeros pabaiga atrodys,
Tu va taip įsivaizdavai, ar galvoji, kaip nors kas skambiau pabaigsi čia? Ne, neskambiau, visada galvojau, matai, aš tam ryte daug praleidau metų ir galvojau, kad malonu būtų pabaigti, bet žinai, kai rytas, kaip čia pasakyti, ne vienas turbūt vyresnio amžiaus žaidęs, kaip pasakyti, jų nepagarbai net, nu, nevertina, kas buvo gal ryte, nežinau, žinai, tai tokio šanso, žinai, ten daleiskim koks... Kai aš galvoju, taip žiūri, ar Jasaitis buvo, ar ten tas estas, būtų paėmęs, žinai, tai visai būtų, žinai, nebūtų didelio skirtumo, žinai, ten kokybė žaidimo, bet, žinai, būtų čia žaidęs, žinai, viską, bet taip kažkaip jie, matai, nenusprendė iš vis, ten jų ta vadovybė man keistai viskas atrodo, kaip jie ten, žinai, visi elgiasi, tek to yra, kaip yra, žinai, aš sakau, nereik žiūrėti, ką padarėjo, ką padarysi yra gyvenime, žinai, nereik žiūrėti, ką aš padariau, žinai, ten ar tam klubui, tiek to, tegu būna graži istorija ir mano, žinai, geriausi metai ir, žinai, man kažkiek tai piktai yra, žinai, ir žiūrint dabartinį, žinai, Mačiulio atveju, žinai, kai, nu, tu vis tiek, žinai, atžaidi, tu vos ne uždyka, žinai, parašaisi, pasi ten tą Žalgirį beldės ir tau, žinai, taip toks, žinai, aš suprantu jo tą pyktį, žinai, nu, bet toks. Tai neatrodo, kad šiuolaikiniam krepšinį šiaip sentimentų labai mažai, va, tokiu, va, belikia. Dabar jo, bet, labai tai bet tiesiog... Bet supranti, tas ir būdo, tos komandos išlieka, žinai, šeima, vis tiek ta komanda, vis tiek atranda vietą, tom, nu, ilgiausiai praleidus, vis tiek užsienį taip yra, aš jau čia šnekėjau prieš tai, kad prieš tai ryte iš vis net nebuvo su ne vieno ten, žinai, su sportu, jie ten visi kieti, kai aš sakau, žinai, tai iš vis nebuvo gerai, dabar, nu, Zavacką paėmė, sutinku, jis praleidęs gerus metus, bet vėl, žinai, jau gyrės, čia mes paėmė, nu, jo, Donatas, jo, žaidęs gerus metus, bet jis nebuvo tas irgi žaidės, kur pažaidęs, ten, 5 metus, žinai, ten, tai buvo dalyje to viso gero dalyko, ką mes padarėm, tai okei, okay, bent toks yra, šiaip tai tu klubo pasižiūri, vis tiek tu bendrauji su klubais, važiuoju Eurolygą, vis tiek matai buvusi, vis tiek prie klubo yra, čia buvo toks unikalus klubas, kur, žinai, nieko tipo jie čia, mes naujai, mes šeima, žinai, nu, palauk, šeima, okei, okay, šeima, bet, žinai, nemoka, aš galvoju, aš visur savo karjerą esu sutikęs, žinai, aš žaidžiau Verezijai, tai buvo, jie laimėjo Italijos lygą, dabar nepasakysiu, kelintais metais, žinai, tai buvo mano Veskovi, žinai, asistentas, Galanda Depola žaidė dar kartu su manim, tada Meneginas asistentas ir Velko Miršičius vyr treneris. Tai žinai, aš ateinu ir žinai, nu, ten ta legenda, ten, tai? Žinai, nu, kur ten fanai ten sustabdo, nu, ten, žinai, visi, aišku, klube, žinai, paskui ten Veskovi direktorius, nu, žinai, visi legendiniai, tu supranti, visi supranta tą krepšinį, nu, yra su ko pašnekė, žinai, ten Galanda pastovi patraukdavo, žinai, ten apie tą olimpiadą, žinai, kai jis ten nužūdė, žinai, nu, tokie, žinai, visas tas atrodo, tu atvažiuoji krepšinio miestą, žinai, ten visi stovi, nu, galvos to, kur ten aš atsimenu, įžengė, žinai, po Zecho, ta baiginėja karjerą, aš tais metais buvau po Zecho, žinai, baiginėja karjerą, žinai, Italijoje, žaidė Kapė Darlando, tai komandai, tu neįsivaizduoji ten po Zecho, įžengė ta verės salė, aš galvojau, kas atsitiko, žinai, buvau tik matęs Partizanę, žinai, kai, arba Cervenas Vezdai, kai koks jokis yeah. ateina ir tai, žinai, visi sukylo ten. Galvoju, kas čia yra, žinai, tas po Zecho nėra didelis. Paskui žiūriu, po Zecho eina, žinai, visą salę. Iš pradžių dairėjusi taip, ne? Jo, žiūriu, žinai, kas čia atsitiko, visi atsistoja, žinai, nu, pas mus tokio nėra, žinai, kaip sakant, tokios jėtai, tą atsimena, žinai, viską. Pas mus tai, žinai, keičias tie, žinai, kai aš ten klausau, ten dalininkai šneka, sergu už rytą nuo 2:30 ir aš galvoju, gerai, sakau, aš nuo 2:30 buvau ryte, žinai, nu, taip, žinai, ten vis... Žinai, tokie dalykai ir, žinai, kai tas klubas keičias, kai aš, jo, ten gal oficialiai, žinai, ten 9 sezonus, aišku, buvo porą metų pažaidęs po porą, bet aš tam buvęs, žinai, tą kontraktą turėjęs tą prieš sezonį, nes, nu, sakau, nuo 2:30, žinai, visus metus ten turėdavau tą ilgalaikį kontraktą, paskui mes ten susipykom, nes aš buvau piktas, nes atvažiavau užsienietį, žinai, tau neranda vietos kaip jaunam, ten jie nori skolinti, tada, ai, davai, važiuoju, belia, kur, žinai, kaip jau spalį ten išsiunčia, kaip Belgijoje buvo atsidūręs, bet aišku, gera patirtis, žinai, viskas ok. Tai, žinai, man keistai, ten šneka visi, ten pasižiūri, vis tiek tų laidų, ten jų interviu paskaitai, kaip, ne, nu, aš nuo 2:30 sergu, nu, žinai, aš galvoju, nu, aš nuo 2:30 buvęs ten, žinai, nu, ir ten, žinai, kaip keitas klubas, ten pasakai, kaip, nu,
Vis tiek aš galvoju. Galvoju, tu tai man nepasako, kaip keitės. Jo, aš ten kartais jų paskaitau, žinai, nu, man nepatinka, žinai, jų tos mintis, žinai, ta, aš suprantu, ten tą visą reklamą, žinai, reikia to, bet, nu, kartais ten per daug, žinai, to biškai, gal vyrai ramiau, žinai, ten nereikia tų čia fanfarų, kad čia aš ten sargu ar ten tą, na. Nu, tai ta mintis ir yra, kad žinai, man vis tiek norėtųsi, žinai, numatyti kažką, žinai, tų vietų klube, kaip ir yra, žinai, nu, kažkokia, kad tu žin, bet aš vis tiek pašneku su buvusiai, žinai, ir yra toks dalykas, kad tu, aš tai pažiūrėjau, nes aš niekad nesiprašysiu, kad, girdi, neturiu, jei davai man, nu, žinai, kokia. Tai jeigu ta vadovybė tavęs nemato ten, tai tau nėra ko eit, nu, ko ten tu darysi. Aš niekad nenoriu būti tas, kur, laba diena, dokumentai, žinai, čia reikia tam paskambinti, skambinu, žinai, ir tikrai aš ten tą popkestą, žinai, ir sulaukiau tų fanų, žinai, nu, begalybė ten buvo, aš turbūt į socialinę erdvę, savo istoriją ir savo žinučių srautę, tai buvo galingiausias dalykas, žinai, ir kai tik šiandien lygiai metai, kai aš tą buvau, nes išmeta dabar Facebookas, tai tikrai ten 186 komentarai, žinai, ten, nes šiandien dar pažiūrėjau, kaip tik, nes, žinai, kaip dabar ta socialinė medija, kas buvo, tai aišku, aš gal, man, žinai, kaip yra, man skaudu buvo, kai toks bardakas, žinai, kai sako, kodėl tu taip, nu, žinai, nu, man skaudu, kai tas bardakas, žinai, belekas vyksta, tai, žinai, arba tada, davai, uždarom, žinai, gaila tų fanų, gera istorija, nemerdėm belekaip ten, žinai, tie pažadai mane, tas pykdydavo, kad prieš sezoną ten, žinai, bus, nu, aišku, gerai buvo skaičiavę, jeigu būtų viskas pavykę, žinai, kai Šaras išėjus iš Žalgirio, kad, nu, ryto kilimas turėjo ir tų jaunųjų, bet, žinai, tas toks bendravimas su ta medija, žinai, dabar vis tiek jūs daug rašo, žinai, tu čia viskas darom, čia jaunimas, turim super jaunimą, nu, tai dabar kokį jaunimą turi, nei vieną, nu, tai ar gali kas nors ryte, kai buvo traumos, papildyti komandą, kad, nu, nebūtų toks stovelis kažkokios naudos, nu, nėra nei vieno. Ir greitų metų nebus, tai man, žinai, toks piktis, jie tokį čia deklaruoja, ten buvę tie direktoriai, čia auginam jaunimą, čia padarė, nu, nėra, per tą vieną vasarą visas jaunimas išėjo. Ir aš žinau, dėl ko išėjo, nes tu vis tiek su jais visais bendrauju, kiti paprašo patarimo ar pasiklausia, kaip būna, geriau. Kad jauni, vat, ta prasme, iš tų, kaip sakyti, visiškai... Būna, pasikalbi... augančių točių, kurie išvyko, kad sako, vat, stepai patarka, ką ar kaip? Ne, tai supranti, nu, tikrai buvo ten momentas, kad tikrai bardakas, žinai, ir, nu, man, aš nenoriu čia viešinti, žinai, nes... Jo, jo. Bet... Kaip eldausi, kaip išnikėtų su jaunimu, kad, nu, tikrai jaunimas, tikrai, mano laikais tai taip nebūdavo, kad tu, tau taip jie siūlytų, tu sakytum, ne, nu, nėra šansų. Nu, žinai, jau, vis tiek aš tai augau, tada jau 2000-aisiais turbūt laimėjo rytas pirmą kartą LKL, čia po to ilgo laiko, nu, tai jau mano, žinai, baiginėjai, ta mano amžius 16-17, žinai, nu, ir tu domiesi, žinai, tą komandą, aš dar atsimenu, kaip... Ta pralošė Timinsko metimą, tai toletą, sakau, naisiu, vis tiek bus pratesimas ir Timinskas per tą visą aikštę įmetė. Tai ta tai pražiopsuojau, žinai, dabar jau iš... Sakau, naisiu toletą, nu, žinai, po 4 kelinių, nu, tai ką, gerai, ten, o, visi, kas čia vyksta, pralošė. Tai, žinai, nu, tas ir tas. Ką darėsi, pražiopsuojau, aš jį, bet tą temą pratesimą. Ne, tai čia va šitą varyto vienintelį, paskui visur aš jau buvau jau ten kaip. Čia kaip Sabonis medalio įteikimo olimpiadai pražiopsuojau su rusais užgėrės. Ne, tai aš neužgėriu. Nu taip, bet jo, turiu meni, kad atsakinga momentą. Tai žinai, tokie, nu, dalykai, tai sakau, tu ir augiasi tą komandą, žinai, kaip tos vaikus, nu, aš dabar turiu sūnų, žinai, 14 metų, tai, žinai. Tavo sūnų 14? Jo. Aš atsimenu, kai jis mažas ryto, atsimenu, savo užkui jis atsidavo. Aš kada reikia susimest nuotraukas, kaip jis atrodė ir kaip dabar jis atrodo, nes jis yra jau... Nu, paaugo, žinai, toks... Nu, biški paaugo. Metras kokia ten 83, jau jo, žinai, tai, žinai, ir... Nu, nes aš atsimenu, tu jas įvedinėdavai, jis ten pastovė, eidavo į tos rungtynės. Jo, jo, tai jis, žinai, jam yra, kaip sakant, žinai, tas ir dėl vaiko, žinai, tas, aš tai einu dabar jau krepšinės sūnus nori. Pavyzdžiui, aš, nu, ten... Jau nebe tu jį turi vestu, jisai tave veda. Nu, jis jau paprašo, kad mes eitame krepšinį, žinai, nu, tai mes einam malonu. Kartu. Jo, nu, jis nori pasižiūrėti, jis, matai, storytų, užaugiasi, matyt. Nu, vis tiek kažkiek likė, žinai, aš jį vesdavau smažgi, nuo rūbinės ten pasimdavau, tai ten, atsimenu, tik tai... Visi treneriai nieks nepykdavo, nes jis tyliai sėdėdavo klausydus, paskui mažas būdamas manis klausė, kodėl tas treneris reikia, žinai, kur čia taip yra, nes jis, nu, pasisodindavo iš šalia, žinai, ten jis nieko nešneka, žinai.
ten žinai, paskui atsimenu, tik vienas tas Dirkas Bauermanas labai pykdavo, nes tipo paprašė, kad aš jo nesivežčiau, nes nežinau, kažko jam trukdė. Nu, jis toks būdavo šiaip įdomus žmogus. Tai, žinai, tai tie vaikai, tai vis tie, tai paskui ten saina, žinai, tie vaikai, ten rūbinė. Mergaitės nesivesi, bet kūra, tai visada. Tai, žinai, vieni treneriai pyksta, kiti nepyksta, ten aš pasvalį net šūnį į rūbinę treniruoti svesdu. Nu, tai ten vienas nenori... Koks tavo Didelis? Ne, mažiukas tas, žaislinis tas pūdelis. Pažiūrėk, yra jūsų konkurentų, dar kažkada čia išmetė, kai buvo atvažiavę ten. Jis bėgioja, tai aš jį suprantu, dėl ko aš jį pasiimu? Nu, aš pasiimi šunį, žinai, nu ką tu visą savaitę. Nu, jis sėdi ten liūdį tam kambarį. Nu, tai tu pasiimi, eini piešas, jis be pavadėlio, ateini. Ir šunį pramoga, ir komandai jo, pramoga. Nu, atsivedi rūbinės, ten jam patys savo rankšlostukais, ten guli, žinai, ten... Nu, daktarė netyčia buvo atidarius duris, tai įbėgo į tą salę, žinai. Nu, tai vienas treneris, nu, pasvalyjam, ten kažkas nepatiko, bet aš nesupratau, sako, čia jūs taip rytę darydot. Aš galvoju, rytę visada būdavo Jozukas su šuniu bėgiodo, jis kiekvieną rytę atbėgdo ir šuo būdavo rūbiniai, žinai, nu, bėgiodo, kai su šuniu treniruoti atbėgdo. Mhm. Tai nesuprasdavo tokio dalyko, kai, žinai, kažkam pasvalydart, kad ten aš neatsinešu vilšiniu, ten, žinai, kuris ten lotų, žinai, nu, jis, nu, ramiai ir tam šuniu, žinai, pramoga nepabūna namė ir steik tu paskaidrinti, ten ateina rūbiniu, visiems ta nuotika, žinai, ten tu... Tai, žinai, būdavo tokių trenerių, atrodo, nu, jie gal galvodavo, kad čia specialiai, bet aš iš kitos pusės galvoju, nu, kodėl specialiai čia kaip... Nu, kas čia blogo atrodo, turėtų būti, kad specialiai, nu, specialiai tik ką. Nu, tai atsivež savo, nu, tai smagu, nu, tai šuotas rūbinėgi, nelakti ten per treniruotę, per tą salę, žinai, nesprintuoja su mumis. Tai ir ofisus asineša šiais laikais. Nu, tai šiais laikais, žinai, tai tokia kaip... Tau paskaidrina tą nuotaiką, žinai, nu, to šunį ir tau, tada jau, kai tu, žinai, gyveni, tau nereikia po treniruotės vėl grįžus lipti viršų ir vėl ten, žinai, aukštai ir vėl ją pačią, žinai, jis jau pavaikšta, pavedžioji, plus, žinai, lieki po kolainį ten salės netoli, bet lieki dar praeini kokį ratuką, sibėgiotų, nes tiek, žinai, šuo visą dieną guli namie, nu, tai tokių nesprasdau dalykų, aš toks kartais būdavau ir, žinai, manęs daug kas nemėgdavo, nes aš nugalvoju, man tai, žinai, tokie būdavo, ypač ten ryto užsieniečiai treneriai tokie būdavo, būdavo jokingi, žinai, kai jau žino jį atleidžinai, bet rytę turi kontraktą gegužės, nu, tada surenka visus jaunimus ir jie drožia tą išpykčių, ten būdo Mahoričius. Mahoričius, nu, tu, logiškai tai yra, nu, jis mane drožia, bet aš atėjęs po sakalų sezonų irgi Alkelą pabaigė, žinai, nu, ten žaidės, tai dabar mane tikslas drožia, tai man taip kaip ir, žinai, nu, toks, tai, nu, būdavo toks, aš būdavo, žinai, kaip sakant, visada turėdavau savo teisybę, tai labai daug kas manęs nemėgdavo, bet ir daug kas mėgdavo, tai. O tavo sūnų žaidžia krepšinė? Jo, lank. Senokai? Nuo, ta prasme, nuo kodį 7-8 leidai? Ai, su tarpai, žinai, kai ten važinėjais, nori eina, nori ne, aš tai nenoriu versti. Ir treneris, su kuriuo žaidas, ir šiaip draugai, žinai, tai realiai vedu ten dėl trenerio. Aišku, jis ten nėra dabar, kad toks labai kaip kažkiek gal tos medžiagos yra, bet jis yra kažkiek gal... Nu, jis, kai vėliau pradės, iš kažkur atsilieka, žinai, bet aš, žinai, kaip tėvas čia yra vienintelė, tėvas mokino sūnų, sūnus neklauso. Tai taip, tėvas, žinai, nori prieštarauti, tai realiai mažai kišuosi, duodu patarimį, jeigu paklausi ten, žinai, arba nainam pamėtyti, jeigu aš sakau, tu turi daryti taip, ir čia taip, nu, tai žinai, kaip vaikai dabar. Akis varto. Instagramas, YouTube'as čia darė taip, čia jam reiks stebeka, čia, nu, žinai, jie tokių visi jau tu, žinai. O ko jisai prisižiūri? Kas jo pavyzdžiai, iš ko jisai pasiima? Pilna ten atsiverti, tai ten to Instagramui pasižiūri, ten vis tiek, žinai, yra draugų, tai, žinai, ir MBA'is buvęs, tai, žinai, kai jis man grįžo iš MBA, tai sakė, tėtukai, čia LKL, tai čia sakė, nieks nevyks, va ten tai MBA, tai šou, sako, ten, nu, žinai. Nu, jam buvo, žinai, labai didelis... Įspūdis. Jo, ir, žinai, tada aš turėjau sezoną, tai jis vyko su mama, žinai, grinai, kad, nu, pamatyt, žinai, ir taip toliau, tai jam labai buvo įspūdis ir jis turi dabar... Jam padarė maikę su komandos parašais, kur MBA, žinai, sunkiai, tai jis pasikabinęs tą maikę, žinai... Kokios komandos? Toronto Raptors turi, tai, žinai, jis jau baisiai laimingas ten, žinai, ir ten to savo žaidėjo, kurio norėjo, ten to Derozo, žinai, tai
aišku, malonu, kai turi tokių draugų ir, žinai, to vaiką gali nustebinti, žinai, ir jam, nu, tokie svarbus dalykai, žinai, ten pamatė, kaip tik žaidė tas Toronto su Indiana, žinai. Tai aišku, tu prisimink savo metu būtum pamatęs tokį dalyką, kad tau būtų akis. Čia buvau, žinai, tam projekte, čia, dabar kaip čia jį vardinu, tokia, kaip čia mes zoomų darėm, žinai, per karantiną ir sutinki su to rajono vaikai, žinai, viškai. Tai, žinai, su komono laikais taip ateitų, nu, tu įsivaizduok įspūdis. Na, gerai, manęs nieks nepažįsta, žinai. Ta, pažįsta va tave dabar tie vaikai, ar ne? Nepažįsta, nu, kur jau tiek metų praėjo, žinai. Kai tik mes, kai laimėjom, tai kiek jam buvo metų. Aš sėdėdavo su Perlu, žinai, biški rašiausi, aš sėdžiu rūbinė, neatsimena, kas buvo 29, nu, jiem po 18 visi va tie augustai. Kažkiek per myglą atsimena, tai jiem kiek buvo metų, 6-7, žinai. Na, jau kartą tą nuėjo, žinai, ten, žinai, kaip vakar ten irgi buvau, tai sakė, mergaitė. Nu, mano tėtis, tai sakė, už rytą, sakė, reikia nusifotografuoti tėčiui parodysi. Nu, sako, serga visada, žinai. Nu, jie neatsimena, žinai. Nu, taip yra, 10 metų praėjo, kaip skaityk, gali išmesti šiukšlių dėžę viską, žinai. Tai sakau, taip yra. Yra dalykų, kurių sūnui, va, tai jeigu jis nuspręstų profesionaliai žais, patartum nedaryt, ką tu darys savo karjeros metu? Nežinau, aš tai, kaip sakant, patenkintas, aišku, kai atsukį laiką, kažkur buvo problemų, kažkur galėjau važiuoti geriau ir turėjau, kai jaunas pasiūlymų gal geresnių, bet turėjau čia kontraktą, tada taip gavos. Tada, žinai, tą jaunimo laikais mes tą rinktinę viską laimėjom, žinai. Aš tų MVP titulų nesu ne vieno gavęs realiai, bet nu, visada šalia buvau, gal net ir vertas buvau jo, bet... Nu, gaila? Tai tau karjerai gal būtų kitaip pasukų, žinai, nu, tu vis tiek į tave agentas MVP finalo, nu, žinai, tokie dadeda dalykai ir dabar, kai pagalvoju, žinai, šiaip tai man negaila, aš vertinu pergalės medalius, kai mūsų Kurtinaitis motivuodavo, jeigu jūs, jums mūsų idėjas nepatinka, atvažiuokit pas mane panemūnę kambarį, parodys savo trofėjus, tai, žinai, jeigu tu nori, aš irgi galiu savo parodyti, mano du LKL žiedus pavogė yra, tai dar ne... Kas tavo žiedus pavogė? Mane buvo pavogė tais senais laikais būta, tai tų žiedų aš neturiu. Nu, jie yra pavogti, nu, ir kaip sakant... O po to nebuvo, kad atsidarai įbėjų, matai LKL žiedus pardavinėjo kažkas? Manau, dar tais laikais ten nelabai tas įbėjus tai buvo, žinai, nu, čia 2-9, tai žinai, daug... Ai, tai užsineišiu. Tai buvo... Tai tu neturėtum ką parodyti. Neturėčiau, bet tu Google gali pažiūrėti. Nu, neturiu, va, sūnui negaliu, jis tada dar mažas buvo, bet atsimenu, dar kažkada varčiau čia tiek į karantinai, tai nuotrauka yra, Europos taurė buvo pas mane namuose. Ir atsimenu direktorius, kai Martinas Purlis tepai, kur taurė, sakau, nežinau, tai nėra, sako, sakau, yra pas mane. Nu, žinai, kaip šventimas, vis taurės nėra, reikia pas prezidentą, ar kur mes, nėra taurė. Sakau, turiu, žinai, tai... Tai jo, bet tau galėčiau parodyti, stėkiau, ten turiu tų medalių dar likę ten kažkai. Bet šiaip dabar, žinai, matai, Google pasižiūri, žinai, ten. Įrodymų yra kitų. Jo, nu, yra. Ne, yra keli dar medaliai, bet sakau, ta vagystė, tai gaila tų žiedų, žinai, bet... Žinai, kaip aš sakau, ai, ta darytis kopiją, žinai, gal ateis tas laikas, kai norėsiu, žinai, to momentu tengi vieną... Ant senatvę, žinai, pramuš. Tengi gali pasiimti, pasidaryti viens prie vieną, ar matau, manau, dar. Ta kompanija, jeigu jinai gyvojo, dabar neatsiminsiu, kuri darydavo daug metų ten alkelę tą vieną šiauliečią ir kas, man atrodo. Tai manau, atrastų tų metų tu žiedus galėtum pasidaryti. Nu, taps... Manau, kad jau. Bet žinai, man toks būdavo principas pavogė, žinai, ne originalas. Taip, dar nedėjo. Ne, tas būdų. Dar nedėjo tas momentas, kad žinai, reikia. Bet žiūrėjau, kaip Jankūnas ten pasidaręs, senelė žmona padaręs, tai... Galvai nieko visai? Nu, kur nors du gal padėčiau, žinai, du iš eilės. Bet jo, ta mintis, žinai, ir vat, kai sakau dar tęsant prie to augimo, žinai, kad vis tiek aš sakiau, aš su rytu laimėsiu, žinai, nu, mes vis tiek su tais Jankūnu, pažiūrėjau, mesgi užaugę nuo mažų dienų, kai tik nuo 16 su jaunimo rinktinė, žinai, ir... O draugai jūsų Paulium šiaip ar... Jo, pabendravom, viskas gerai, tai mes... Taip, kad labai tų priešų nesam buvo, tik, žinai, man toks, kai aš, žinai, nu, buvo čia vadinki mūsų tie lyderiai, aš jų nepykstu, bet man toks, žinai, ten, seibučio variantas, žinai, buvo čia, nu, vis tiek rytė buvo čia. Jeigu tu su rytu negali laimėti, tai nueini Žalgirį, kad laimėtum žiedą, nu, žinai, čia man toks nesiskaito, žinai, tai aš džiaugiuosi, arba Antaną, žinai, irgi, nu, ten, aš ten aišku... Zlasti laikai dabar. Ne, aš nepykstu, Antaną, žino, aš tai atvirai
parašom ten, žinai, ten nėra ko pykt, bet aš žinau jo situaciją, žinai, bišitai. Tačiau nemažai buvo Songaila tas pasiekti buvęs. Nu, Songaila irgi, aišku, tada nepasisekė čia Vilniui laimėti Songailą, bet jau jų nelaikau, jau Songailas. Aš jas įkečiuosiu, tada Songailas jau nelaikau, žinai, kurie čia sakė, Antanas sakė, aš su Vilnium ten seibūtis, ten aš čia Vilniui paimsiu. Irgi bet, sakės. Nu, vis tiek jis buvo ten, veidas jau tuo mentu, ten, žinai, nu, ir jeigu tu, žinai, esi veidas ir ten, žinai, dabar žiūriu, nu, aišku, ten, nu, skamba įdomi, kai ten ateina Žalgiris dėkoja, seibūčius tą nuotrauką, žinai, aš taip žiūriu, nu, jo, okei, okay, žinai, nu, man nėra pykčio, bet čia žmonių pasirinkimas, bet aš taip niekada nesirinkčiau tokį kelią. Nu, tu principingesnis toks. Tu manęs nebūtų matęs, aš jeigu su rytu nelaimėjęs, tada aš būčiau nelaimėjęs žiedą, aš nebūčiau jas atseit į Kauną. O tu palauk, kad nors Žalgiris gyvenime į jaunystį yra kvietęs, ar ne? Ne. Yra? Ir tu iš principo nenorėjai tą? Aš pasakiau, aš ne. Bagackis buvo treneris, aš ten tuo momentu. Matai, aš buvau, žinai, tie visą situaciją, aš buvau ryte tas pirmas metus, kai Kazlauskas... Paskui patapo Kemzūrą ir, žinai, mes ten tokie atvejai atvažiuoju pasaulio čempo, 2-5 ten čempionai, žinai, ten, žinai, rytas važiuodai tas stovyklas, pasirašymas Ispanijai, ten po mėnesį, žinai, su Jomantu, žinai, mes turėjom, dar Jomantas gal, ne, gal aš anksčiau pasirašiau, nu, tai turi kontraktą, tai, ai, tai po spachiai netinka, žinai, jaunų, žinai, kai atvažiuoju senis treneris, nu, kaip ta pat Šilerio situacija, žinai, pilnai, nu, tie dėl ko Marekas nes ten sėdėjo ant suolo, nu, tai jis nežiūri, jam reikia rezultatų. Jis pat jam neįdomu, tai neįdomu. Nu, tai, žinai, tada Jomantas Šiaulius, nu, tu, sako, dar į Ispaniją važiuoja, paskui, žinai, blema, toks pyktis ant tas klubo, nu, atrodo, blema, čia grįžti, žinai, tu jaunas grįžti, čia čempionai nori, žinai, už tą komandą ir tokių šansų, žinai, negauni. Aš tada buvau ir ten su to Jonu, žinai, susipykęs ir ten nusitraukiu vieną vasarą kontraktą, grįžau, na, taip, davai. Game over, sakau, žinai, tada išvažiavau į Rygą, tas, žinai, geras sezonas ir po to sezono, žinai, turėjau, žinai, nes Rygoje tikrai gerai žaidžiau, ten tą rytą nukalę, mes ten, žinai, tų istorijų prirašėm, ten laimėjom po 9 metų, žinai, tą Latvijos čempionatą, žinai, tas geras sezonas, žinai, ta komanda tik susikūrų, žinai, būtų tas pasikvietę. Mano treneris, kai tik, nu, jaunimo, žinai, tai taip. Tai va, tai, žinai, aš taip kažkaip niekad gal tada taip pasisekė iš tikrųjų tiktinai grįžti tą rytą, nes iš vis ten istorija, tai, žinai, jokinga, nes aš grįžau po Italiją, žinai, jau kaip ir susiderinęs su tais italai, žinai, kad jau grįžti, žinai, viską, bet jie iškrito į antrą lygą, bet, žinai, ten ta Bosman taisyklė, nu, jau reikia, ten viskas okei. Okay. Nu, žinai, tas čempionų lygo finalas, žinai, dabar nepasakysiu, ką žaidė, bet ten gegužės jau kada vyksta, gegužės 25 galbūt, gale, žinai, nu ir skambina Jonas, sveikas, sveikas, žinai. Kaip tik prapylė rytą, žinai, tos finalus, aš jau grįžį žiūrėjau, čia kai, tas, kai gerai žaidė Eurolygui, ten Čekas Eitsonas buvo, tas Holy Price'as, Nilsenas, žinai, ir jis, žinai, taip sako, nori grįžti, sakau, noriu. Trumpai ir aiškiai. Ne, ne, bet taip šnekam, žinai, nori grįžti, nori, žinai. Tai va, čia nežinau, kas gausis, dėliojo čia tą komandą. Pažiūrėjau, sako, reik charakterių, žinai, čia surinksim tu, čia su manio atskleidžia, žinai, biški zavas, čia turim projektą 3 metam, žinai, tipo, tai aš ir turėjau kontraktą 2+1, žinai. Nu, tipo, 3 metų projektą darom, nu, tipo, jau, nu, kad visi apsižaisim, žinai, jauniai tokie, nu, jau mus tada surinko, žinai, 26, va tokie, žinai, gero. Kai kam gal 30, žinai, tu tau veteranų. Nei per jauni, nei per seni. Tokie, žinai, tas per vidurį, pats ta, žinai. Žinai, aš net neklausiu, mes nešnikėjom net apie pinigų, žinai. Gerai, sako. Kiti laikai buvo. Paskambins tavo agentą, žinai. Gerai, sako. Nei kiek laiko, nei... Nori ar ne, sako, jis taip tiesi šie, sako, nori, žinai. Nes vis tiek aš ten prasibastęs, žinai, jau ten Belgija, Latvija, Italija, žinai, 3 metai. Čia tas sūnus jau auga, žinai, nu, vis tiek jau, tipo. Va, čia Vilniui visi, žinai, grįžti, matai, žinai, tas įmensas tais laikai, žinai, viską, draugai, nu, kaip, žinai, kaip čia nesužaidys, jau man jau toks jau tas, jau, žinai, kai aš jau ne jaunas, žinai, nei labai senas, žinai, toks jau, nu, žinai, ir ką tada, nu, viskas čia, ten pažiūriu, aš jau žinau, ką pasirašiai, žinai, kad ten ateis Zavackas, ten čia charakterius surinksim, žinai, kas treneris, niekam neaišku, skaitom, žinai. Nu, aš išrinksiu trenį, žinai, Jono, žinai, stilius. Išrinksiu, Antanas reikia.
Okay. Okay. Nu, tai aš, žinai, tą pusę metų, tai aš su Zavasku skaityk, tai 12-12. Nu, žinai, kaip Antano stilius, žinai, nu, jis neturi akės, žinai, iš nieko neturi prieš jį, žinai. Tiek reikia atiduot pagarbą, geras treneris, nedaug Europos čempionų yra Lietuvoje, žinai, ir taip toliau, bet, nu, nematys manęs tenai, žinai. Žinai nu, ne tavo treneris. Tiesiog. Žinai, kaip ryte, aš vėl, o man vėl, žinai, vėl grįžau, vėl. Galvoj, nafik, aš čia grįžau. Jo, ir vėl, žinai, man tos vis, vėl mintis, nu, vėl, vėl grįžau, vėl tas pats, žinai, dėl to išėjau, žinai, ten tie skolinimai, ir vėl galvoju, atrodo, ir, žinai, tas amžius, žinai, tai jau čia dabar jau galiu rezultatą, žinai, ten viską. Ir vėl atėjo man tie pusę metų, žinai, nu, kenti savie, žinai, kad atrodo, nu, gerai, smagu Vilnių, žinai, čia, viskas gerai, čia, draugai, žinai, čia. Ir vėl gal, nu, vėl neina, nu, ir sakau, man mintis, žinai, uždaryta klausimą, reiks to rytų, žinai, nu, tipo, nelemta. Ne mano, žinai. Nu, ir ten, žinai, aišku, lauki, ten, žinai, yra, nu, galvoju, kitos Amerikos dalauksiu, užtiek ten NBA, žinai, Europos turas, nu, žinai, ten, nu, vis tiek smagu ir lauki, lauki, žinai, ir jau matai, kai Antanas ateina su kostumu sekmanį, žinai, nu, paleidži, žinai. Kas treneris, Kurtinaitis, galvoja, yes, iš to buvęs, kažkas bus, žinai. Ir labai paprastai atvažiuoja, žinai, Rimas, žinai, mes jau pažįstam, žinai, nuo jaunimo laikų, dar, žinai, ten jaunimo laikais metės tritaškiais esu, tai tikrai žino tą, žinai. Kurtinaitė metės tritaškiais? Taip. Jūs varžytas tarpusavį? Taip. Nepamenė rezultato. Labai paprastai mes dom kas daugiau iš 5 mes tritaškių, žinai, mes čia atėję su tapkim, žinai, Rimas visą mėgdavo pasikviest, nu, ir gerai, įsimėtė gal iš 5-3, aš iš 5-4, nu, ir aš daugiau su jo nežaižiu, nes čia jo būdo, žinai, principai, man ten Petročius neįmėtė, nes aš padariau 5 baudas. Aš jį aplašiu ir sakys, viskies, aš sakau, ne, ne, tai aš aplašiu olimpinį čempioną, All-Star, tritaškių konkursą, ten, žinai. Nu ir atėjo, ir matai, man viskas apsikeičia, jis mane pasikvečia, sako, aš tai matau, nu ten, žinai, pirmo keitimo nuo suolo, žinai, čia Zava sako, gal į startą pastumsim, nu viskas apsikeičia, žinai. Ir taip jis rituliuoja tas sezonas iš tokio, na aišku, laimėjimės ten kažkokio tą taurę, ten rezidentų taurę Babelo, dar be savo tų, kaip sakant, rinkinės žaidėjų ir ten tų Nilsenų, bet tai viskas dėliojas, nu ir tikrai mes sunkiai dirbam. Alinančiai dirbam ir taip matai, kai tu dirbi tave drožę ir tu pasiekai rezultatai, tai tau viskas tas atsiperkaš. Nu, to nėra to drožinio, mes be proto treniruotis, jeigu mes važiuodami žaisti Kėdainis, mums mirtinė treniruoti, ten 2,5 valandos būdų. Buvo, mes nainam pavalgyti tą ozą, į autobusą ir į Kėdainį, žinai, ir jis pasakė, jaučiau autobusą pailsi ir jis ten pasako, nu kas daugiau žaidžia, tipo šiandien būkit pasiruošę, bet nėra rezultato, nu, jeigu viskas ok, žinai, tai neleisiu, taip, nu, tokia kaip polinės jau padarėm treniruoti. Viskas nesidėlioja tos varžybos. Aš, žinai, tos kėdus nevos neužsiveržia, žinai, nu, juk toks jau, taip, nu, žinai, kaip tavo toks galvoj, prieina, sako. Nu, žinai, toks būdo, bet jis mus taip ir ištreniravo, žinai, kad mes gaudom krūvę, mes visada turėdom galvot, žinai, visada turėdavom kažkokias užduotis, ten laukdo tie žurnalistai, ten tie atsispaudimai, ten tos bausmės, bėgimai, ten visi laukdo, aš pažiūrėjau, nieks nežinojo, mes išeidom, paskui grįžinom, visi taip išsiskirsto visi. Tai žinai, kurie žurnalistai dar rašydavo. Aš atsimenu, kai kur Kurtinaitis ten rodo, tai kitoj pusėje būdo viskas ta salė, soliuk. Tai jau ta tribūna už Kurtinaičio, žinai, būdavo pilna visada, nes ten, nu, tie bairiai, žinai, ten tas gyvas. Jo, ir žinai, viskas žiauris ir toliau ir atrodo, pagaliau, žinai, vėl pataikiau, žinai, nu, čia norėjau būti, žinai, tą paimė LKL, čia kitais metais, nu, paskui vėl su to Kurtinaičiu dar laimėm, žinai, paskui jis nenori išvažiuoti, mes jam pasakom, kad jis nebebūs treneriu, nu, žinai, ten, o rytas, žinai, kaip gaunas apsidraudin, galvoja, kai ten kalbėjau, Kurtinaitį perka FS Pilsen Fenerbach, nu, žinai, jie, kai visada skaičiuodų į priekį, jie pasirašo trenerio, žinai, Rimas polsiavoje, žvejoje, medžioje, žinai, alaus 8, ir, žinai, jis ateina tą uždarimą, sako, tai mes, tai ko tu, treneri, tai ko jūs nesakot, kad jūs čia neliekot, ko jūs neliekot, sako, aš turiu kontraktą, sako, kai jau kitą trenerį pasirašo, kokį, žinai, ir jis toks, tas, nu, ir tada vėl, žinai, ir aš, tada aš jau, tipo, prasitęs į kontraktą, žinai, ir toks,
Lamba, ir vėl viskas atrodo žemyn, nu vėl laikų vos ne neišėjau, tai kičias treneriai, žinai, ten tu lieki. Tai vas, tu tarytų, žinai, niekad taip lengva nebūdo, kai aš sakau, mano ta pirmoji meilė, bet žinai, su daug susiskirimų, žinai, daug ateimų per užpakalinės durį, žinai. Tai dabar, ką pabaigiant šią temą, kai tu sakai ten, ar kai aš klausia man ten, ar jie siūlė man ką nors, žinai, kad ir baigus, žinai, ten buvo direktoriaus vienojus ir iškymiai, kai aš čia visiems siūlo, bet nieks neteina, tai, kaip sakant, ant stalo nieko nebuvo, ten gal tu nori, tai žinai, čia nepasiūlymas, nu, ta prasme, aš daug ko noriu, bet tai, kaip sakant, pabaigiant, kad čia tu fanų, kodėl tu neteini ar kodėl ne, tai aš neturėsiu jokių šių pasiūlymų, žinai, kad ateit ar kažką daryt, tai tu ar baigęs, žinai, tą tokią, žinai, turėjau gerą laiką, žinai, mano tas klubas širdyje, kurį, žinai, tie fanai visi, kur ir visada išliks, žinai, kas be būtų, žinai, bet, kaip sakant, mano ta meilė tokia, žinai, su jais, tai. O tu gaila, kad negali nueiti ryto areną ar savo maikės, pažiūrėt pakabintos? Aš nežinau, ar kas... Ar ne principinis tau reikalas? Man ne principinis, aš galvoju, aš nežinau, ar mano turėtų būt. Nu, gal ir turėtų, ankstesnį vadovai sakė, pakabins, bet dabartinė valdžia matai nukabindavo, tai... O tau, kaip tau atrodė tas, kai nukabino Šaro Maikė? Belekas, visą pagarbą, kas tai padarė, nu, čia yra... Jeigu tu pakabinai, tai bent jau ašgi mačiau, kur tas buvo, numetė ten po tais laiptais, gi kažkas nufotografavo. Tai bent jau išneš, tada gal nieks net nebūtų pastebėjęs, žinai, nes stiek pyko ten, žinai. Tu negali pykti, Šaras buvo dalis klubo, ir, žinai. Šaras visada žaisdamas rytę, aš visada žinau, kai jis nori Žalgirį sužaist, žinai. Nu, čia buvo... Nebuvo prasme, paslaptis. Nebuvo paslaptis ir jis, žinai, kiti ten žaidėjai, dėl ko tą deklaravo meilę rytui, žinai, ir paskui išėjo į Žalgirį, žinai, ir paskui sakė, kad Žalgiris va čia tai šeima ir komanda, žinai. Nu, tai jis toks nebuvo, žinai, gal dėl to, bet kad tu jį pakabinai ir paskui nukabin, žinai, čia tai nauja valdžia nieko nėra pakabinė, čia viskas buvo lygiai iš senos valdžios. Ką pakabin, žinai, nu, jie spręsdavo, tai sena valdžia, tai Vienauskas ir Jonas ir Gedidas, tai žinai. Tai žinai, aš tokio dėl tų maikių, žinai, aš ten, man iš vis ten, nu, tų maikių, žinai, kabinimai, čia galim dar paliest vieną dabartinį trenerį, kur sužaidžia vieną sezoną ir pasikabino savo maikę tą miestą. Nu, čia tu apie ką? Nu, pati, žinai, Utenos treneris pasikabinė savo maikę, kur, nu, tai čia man, žinai, taip aš nenoriu. Gal Pasvaly pakabins. Nu, jis tikrai jau 3 metus žaidžia iš širdies. Būtų paradoksas, Pasvaly pakabintas Vilniui, ne? Tai, žinai, nu, tai aš tam Vilniui sakau, ten su tam pertrukom, kiek ten celiai 9 metus, bet, žinai, aš tam buvęs jau daug daugiau metų, žinai, ir visada, kaip sakant, bet iš to klubos, kada aš tada buvęs, tai, kaip sakant, nieko nėra, visi nauji, žinai, likęs Kostas dabar. Ir daktaras dar vėliau, tai... Būdo viena valytoja, kuri nuo senos arenos buvo ilgiausia pradirbus, antron dabar irgi nebedirba. Nu, ir ten yra Vytas, salės direktorius dabar ten salė, nežinau kaip ten kas, žinai. Ir... Tai sakau, tai tie dalykai keisti, žinai, aš nenoriu čia dabar, kad čia kels, nekels, ten kažkokių kalbų buvo, žinai, bet aš to nesureiškinu. Man nereikia to, žinai, nes ta nauja valdžia iš vis jie, kas buvo, neatsimena, žinai, kas ten tokie, kas vyko, žinai, nesigaudo, aš galvoju, šiaip aplamai, žinai, tam klubo istorijoje, žinai, tai aš dėl to nenoriu, man čia dabar, žinai, kad čia kels, nekels, aš nenoriu, kad gali jos ir nebūtų. Su Vainausku, turi iš palaikai, ko čia nors ar nebe? Jo, pasikalbėdom, bet dabar nežinau, kažkur Jonas. Dingęs kažkur. Dingęs, jo, matai, visi dingęs, jo, pasikalbam. Šiaip, jo, Jonas, šiaip, žiauriai, gera asmenybė, žinai, ir realiai, jis mane, realiai tai Jonas mane mėgdavo. Nežinau, po to, ar mes, kai ten susimušėm, žinai, ten mes buvom susipykę baisi, žinai, nu, aš jį norėjau. Nu, meilės, tu nepykant tos vieno. Jo, pas mus ten buvo, žinai, kaip tas, sakau, man su to rytu, kaip geras tas serialas gautas, tai tokį, žinai, visi. Skaisgirys galėtų padirbėti, žinai. Jo, skaisgirys, dar su skaisgirio žaidas, tai ką padirbėti ir tai, o skaisgirys, ką
skoloj vardinis numeris, dar kartą pakartoju jam, laukiu, vis nesulaukiu ir žino. Ir dar pasakiau jam tą, jo tą serialę, tą, man atrodo, pakartoju čia, kur daro tą serialą šimtmečių, žinai, kad... Tai irgi, sakalų, irgi negaliu pamiršti, buvo geras pamokos, žinai. O kokie numeriai turi būti? Vardiniai, kokį nori vardiniai, anksčiau atsimt. O tai kokį nori? Aš nenoriu tų vardinių numerių, bet kadangi jis man jo skolingas. Bet aš iš principo. Ja, jis man skolingas. Žinai, kas giris mėgdavo ten, aš tų istorijų galiu papasakot, žiauriai gerą hebrą būdo sakalų ir kaip jaunimui, tai nu, baisiai, žinai, ta... Keisgerio mokykla, žinai, Matulis, ten Kučiauskas, Radeckas, žinai, kai tu jaunas, tai tikrai ten tokių ir bairių, žinai, ir kaip sakant, ir, nu, tikrai smagus ir svarbus etapas mano krepšinio pusė, žinai, ir ten ta visa Šalkus trenerį galim paminėti, žinai, ten, kai čia dabar šneka apie komandų vadybos, kai ten, žinai, du žmonės treneriai, Gronskis, direkt Šalkus, ten viskas tvarkydavo, žinai, pinigai ten, nu, žinai, kaip sakant, žiauriai gera vieta būdo, žinai, ir tikrai negaliu neišskir, žinai, tos komandos savo karjerą, žinai. O tau dar kas nors yra, ką nors skolingas? Ar praslošęs kokiam varžymėsi? Varžymėsi, tai tik skaisgirys, ta rimčiausia, kitus gal paliks. Nieks neskoloju? Atidavė viską? Gal aš kam skolo? Gal, o tu kam nors skoloju? Ne. Nu, liktais ne. Lama, prisimeni su juo man tu tada sporinatės, kad tu turėjai kažką prabėgt, kai šnečiavom pasakyti. Tai aš prabėgau, tai tik mes nepaustinam, aišku. Įrodymų yra? Ne. Tai iš bet aš galiu dar pastrenuoti dar kartą prabėgti, galėsi pafilmuoti, tai tu matai, tu kiek dingai. Kiek ten reikėjo to? 20 km. Prabėga rimtai? Tai aišku. Tai kad tu nematei, kai Jomantas irgi bėgo 20 km per karantiną. Nesimačius? Ne. Tai oficialiai bėgo 20 km. Okay. Nu, bet tai... Gerai neižydinėsi čia su abejojimu. Tai aš tau 10, tai visada aš prabėgau ten paramos ten kaukieno fonde visada prabėgau. Jeigu turiu kada, tai visada. Nes, nu, žinai, 5, tai čia tik tai batus užsirišim. 10 jau yra, ką veikia. Mm-hmm. Atsimenu, aš niekada matai nesirašiu, kai bėgi tu į asfaltų bėgi, tai aš galvojau 7, aš jau ten kojose tas kraujas, žinai, jau pūslės ten konkrečiai, ne, nesustosi, dar kas nors kai aplenkiš. Ant to pykščio, žinai, nu, žiauriai šiaip aš, žinai, tam sportegi nebuvau toks talentas, ne, bet aš buvau principingas ir nenusileisdavau paprasčiausia ir tai apgavos. Nu, aišku, neturėjau daug sėkmės, žinai, kaip to rinkiniai stovyklai buvęs, bet nesužaidęs nei vienų oficialių varžybų, žinai, vienas dalykas. Ko gal man kai karjeroj, kad jau višnai ten torta, žinai, bet irgi galiu pažiūrėti, ar nebuvau vertas, nu, čia klausimas, žinai, kodėl nepaėmė, čia vėl kitas klausimas, žinai, čia gali daug diskutuoti, žinai, bet aš tai žinau dėl ko, bet, nu, žinai, visur, kaip sakant, reikia tos sėkmės. Sibet lažybos. Neatsakingas lošimas gali sukelti priklausomybę.